Nu tai šiandien lengvai aliuko atsigersim po dvi soskutės, taip kultūringai. Nu, nekultūringa tas, kad optima, bet visa kita kultūringa. Jokių muštinių, jokių ten drakių, jokių šikimų, jokių vėmimų. Viskas kultūrna. Kultūrna, kultūrna. Nu taip, prieš pradedam gerti, visą laiką nusipirkit, gal neger, gal mes, na. Bet mes, kai sakai, čia geriausias anekdotas. Mes jau gert, anekdotas, visi žvengia, na, kuitam mes. O aš valią turiu, noriu ir geriu. Davai, pacanai.